Sveiki. Pirmiausia, noriu būti su jumis visiškai atviras. Tai, ką dabar išvysite, yra reklama. Žinau, išklausykite mane. Jūs drąsiai galite spausti skip mygtuką, bet jeigu jūsų pastarosios savaitės buvo bent šiek tiek panašios į tai... Tuomet aš jums turiu gana intriguojantį pasiūlymą. Ką žinote apie Birštoną? Graži maloni gamta supa Birštono kurortą. Iš visų respublikos kampų čia atvyksta būriai darbo žmonių pailsėti, sustiprinti sveikatą. Darbininkas Balys Draudvilas jau pasveiko. Jam duodama paskutinė purvo vonė ir šiandien jis išrašomas. Su naujomis jėgomis jis grįž prie kasdieninio darbo. Gerai, suprantama. Bet Birštonas, apie kurį papasakosiu aš, gali jūs šiek tiek nustebinti ir priblokšti savo unikalumu. Pradėkim nuo pradžių. Įsivaizduokit. Vilnius, penktadienis, 16:59. Savaitgalis! Griebėte kuprinę, prikraunate ją būtiniausių daiktų, sėdate į automobilį, autobusą ar panašią transporto priemonę ir mažiau nei po valandos atsidurėte vienoje iš Birštono viešbučių registratūrų. Apie atvykimą iš kitų miestų aš net nekalbėsiu. Dar prieš pusvalandį stovėjau Laisvės alėjoje. Klausau, kur Birštono? Gerai, toj būsiu. Gerai. Prieš 40 minučių. Iš kur toks priekabumas? Tiesa, aš net neužsiminėjau apie Nemuną. Jis Kaune buvo prieš pusantros valandos. Kur mes baigėm? Birštone yra įsikūrę daugiau nei 5 spa centrai, teikiantys skirtingus gydymo, terapijos, reabilitacijos ir atsipalaidavimo metodus. Man ir pačiam teko išbandyti dalį jų, todėl galiu drąsiai pasakyti. Aš jūs myliu. Netikit? Gerai. Kad įtikinčiau, jog nepudrinu ir taip perkrautų jūsų smegenų, suteikiu unikalią galimybę prisiliesti prie asmeninio archyvo. Diskretiškumas pageidautinas. Patiko? Ačiū Dovidui iš puikius kadrus. Nežinau kaip jūs, bet aš jau spėjau ir išalkti. Ką manot? Pasidarom per traukėlę? Prašau. Atrodo puikiai. Ačiū. Kalbant apie Birštoną, būtina paminėti ir maistą. Mityba yra svarbi sveikos gyvensenos dalis. Ir nesvarbu, ar jūs norite papietauti, o gal tiesiog užkasti ar atsigerti arbatos. Galite būti ramus. Jūs visada pasieksite aukščiausios kokybės.
Jum vardu Birutė. Keista sutapima, žinant, kad Birštone yra dviejų didžiausių mineralinių vandenų, Vytautas ir Birutė šaltiniai. Jei patinka aktyvus laisvalaikis, įdirba administratoriai ir mėgsta serialo draugai. Ji teigia, kad į Birštoną atvyksta per kiekvienas atostogas ir kada nors svajoja čia apsigyventi. Įdomu. Kaip mūsų gyvenimas atrodytų Birštone? Ei. Vytautai. Ką? Tu dar čia? Taip, bet jau ruošiuosiu judėti. Savaitgalis gal judom į kokį barą? Ne, sorry, žinok, turiu kitų planų. Kokių? Klausyk, ką žinai apie Birštoną?